matysit, grodami įvairius melodijas ir kūrinius, tokius ženkliukus. Kaip matote pavyzdį, paišyta stora linija, plona ir du taškiukai. Ką tai reiškia? Tai, kaip aš vadinu, ekologinis mokestis. Jeigu kūrinys kartojasi, ar muzikinė motyvas, ar frazė kartojasi, kad nerašyto pačio, tai yra kaip kartojimo ženklas. Kaip mes jį grojame? Reiškia, grojame, kol atsimušom į tuos du taškiukus. Ir tada pradedam arba nuo pradžios, arba kur yra taškiukai į kitą pusę parašyti. Tada grojam nuo tos vietos. Tokiu būdu muzikinė frazė ar motyvas yra kartojimas ir mums nereikia vėl tas pačias natas rašyti. Tai vadinama repriza. Jūs dar labai dažnai sutiksite, kaip matote pavyzdį, tai reiškia, kad pagrojus pirmą kartą, antrą kartą kaip kartojimas, tas pažymėtas, vadinama volta pažymėta, brūkšneliu taktas, jis jau nėra kartojamas, jis kaip iškerpamas, pirmą kartą pagrojom, iškerpam, išmetėm, reiškia, mes jį peršokam ir grojom toliau. Kada kartojam, tai paskutiniai garsai būna jau kiti, kurie veda toliau į kažkokią muzikinę frazę ar motyvą, tai kad mums jos pažymėt, kad jau jie yra nauji, ne tokie kaip pirmą kartą, tai dar pažymima atskirų, vadinama volta, reiškia skirtas taktas, brūkšneliu virš natų ar virš tabulatūros. Tai žinokite, kartojimo pagrindiniai ženklai yra repriza, tai storesnis brūkšnys, plonesnis ir du taškiukai, arba volta taip pat, kuri rodo, kad takto antrą kartą kartuoti nereikia arba peršokti kitą taktą. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.